Sibet, lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ne apie Chimku šnekant, aš galvoju, kad tave jaučiu užknis tau pastoviai. Kiekvieną kartą, jeigu tavęs ne apie Chimkus klausiu, tai prasidėjo Aurimo karjera, tai pažinomesnis tapo, kai ryta atėjo. Tavęs neužknisus tą rytą, kad ten pabuvai realiai gal 5 rungtynės ir tau vis kiekvieną kartą, turbūt, kai kažko klausia, nu tai kaip ten kažką, kaip ten su to rytu. Nu nežinau. Kad tapatina visu tą situaciją. O tai kodėl? Tai čia buvo toks irgi gyvenimo etapas, kad aš tam praktiškai pradirbau nuo pradžios, bet jo, kažkur sausio mėnesį aš ten. Bet irgi gera patirtis buvo iš tikrųjų. Nu, Eurocupas, LKL'as, kodėl visai tokia buvo, manau, kad man tai, aš tai nieko čia dėl to nematau tos problemos. Ten, ar tą patina, ar ne tą patina. Čia toks gyvenimo etapas buvo ir man tikrai, aš pasisėmiau irgi nemažai patirties iš ten. Tuo metu, kai tave vir trenerio pastatė būt, tu pajautėjai, kad tau visiškai kitoks dėmesys pareina, negu tu gyvenime prieš tai turėjai viską, ką turėjai kartu sudėjus, netgi, kad čia yra daugiau. Ja, bet tas dėmesys gerai, tas viskas tvarkoja. Pajaučiau, aišku, natūralu, kad aš pajaučiau tai, bet kažkaip to nesureikšminau, nes sakau, kažkaip norėjosi ir toj situacijoje, kad kažkas tai įvyktų geresnio, kažkas tai, kad kažką tai mes nuveiktume tam krepšinį, o ne už aikštės ten turi būti. Tai aš kažkaip koncentravausi į tą patį darbą, į tą pačią komandą ir tas dėmesys tai. Ką, tas dėmesys kaip dėmesys? Nu. Per viską šiaip jau, ką tu praėjęs esi, kuris gal buvo etapas ar komanda, kvietimas kažkur prisijungti, kur tu pasijauti, kad čia blamba jau mane tikrai vertina, kažkiek jau jaučiuosi, kad vat, vertina mano darbą, ką aš darau. Žinau, kažkaip iš tikrųjų apie tai niekada nepagalvojau ir sunku pasakyti, kas tas yra įvertinimas labai sunku taip, nes tiek rytė, tiek Chimkiva šiais metais, tai nebuvo tų rezultatų, tai labai negali pasakyti, kad kažkas tave vertins dėl to, dėl kažkokio darbo, kurio tu nepadarėjai, nes mes nelaimėjom. Tai čia ir yra pagrindinis krepšinį įvertinimas, kai tu laimi kažką, tai kai tu laimi, tai tada ir automatiškai tu galvoji, kad o, aš čia padariau gerai darbą. Kai nėra tų pergalių, tai tu ir save kritiškai vertini ir galvoji, kad nu, gal kažką galėjai geriau padaryti, kad prisikasti kitų žaidėjų, kad jiem padėt, kad jie taptų geresni ir automatiškai būtų komandiniai rezultatai. Tu apskritai tą treniravimą anksti atėjai, kiek pasiskaičiau dabar. Nu, senokai. Būtų auto dėka, ne? Tai jo. Buvo galima sakyti, kad jo čia indėlis. Jo, labai didelis indėlis būtų auto dėka. Šiaip jaunam žmogui pasirinkti, kad tu aš kaip supratau, niekada nenorėjai būti žaidėjų? Nu, kodėl? Nu, ar norėjai? Atrodo kažkoks tai norėjo, man patikdavo krepšinį žais, bet nu, ir tas ūgis mano, ir kažkokie tai fiziniai duomenys nebuvo įspūdingi, kad aš galėčiau ten būti krepšininkas. Ir tuo labiau tam mano karta 82 metų gimimo, tai tikrai buvo talentingų daug žaidėjų ir kažkaip tai. Kažkaip tai nesiveržiu, aš taip kažkaip realiai supratau, kad nu, negali tu būt krepšininkas ir tu turi kažką pasirinkitą, nu, bet būt prie krepšinio, nes aš mylėjau krepšinį ir myliu dabar. O tai kelių metų vat, pradėjai mąstyti, ką čia, jeigu nori dirbti krepšinėje, kokią sritį rinktis, kokią variantą? Tai aš jau irgi sakau, kad kažkur tai esu minėjęs, turėjau labai gerą mentorių Ramūną Butautą, kuris sudėliojo tuos taškus, anį iš karto pasakė tą, tu čia gali va čia pabandyti, aš ir pateisėjavau ten ir pateisiaudavau ir tuose treniruotėse dalyvaudavau, tai iš to viso rinkinio, krepšinio rinkinio tu galėjai
pasirinkt bet ką, tu galėjai būti ir teisėjas, tu galėjai būti ir treneris, tu galėjai būti bet kas, iš tikrųjų vadybininkas, tai tiesiog kas tavo artimą širdžiai tu pasirinki ir to sieki. Tai tu pasibandymo keliu, ne, pasižiūrėjai, kas tau patiktų, nepatiktų, kiek tai... Iš tikrųjų, tai aš išbandžiau, jo, tas ir aš manau, kad norint tapti treneriu, tu turi išbandyti visą tai. Tu turi suprast, kaip viskas vyksta, jeigu tu nebuvai aukšto lygio žaidėjas. Mhm. Aukšto lygio žaidėjas pereina visą tą visą mašiną žaisdamas, o kadangi tu nežaidėjai, tai tu turi pasibandyti, kad tu suprastum tuos niuansus, tuos kampus ir taip toliau. Tai aš manau, kad visą tai, jeigu tu nesi krepšininkas, tu turi praeit viskam per tą praktiką. Tai tu pabandyti turi teisėjas pabūt, tu turi patreniruoti vaikus, tu turi patreniruoti moteris, tu su vyrais turi padirbti. Tai. O kas tave užkabino treniravime? Turbūt, kai tu pradedi treniruoti nuo tokio žemo lygio, sunkiau truputį užsikabinti yra, ne toks malonumas, ne taip gal greit tave supranta, ką tu nori pasakyti, negu suprastų žmonės, kurie ten didesnį krepšinio supratimą turi. Nu, aš negaliu pasakyti, žemas ar aukštas lygis visur yra... Na, čia taip grubiai paėmė. Ja, bet iš tikrųjų tai visur yra niuansai savi ir aš manau, kad lygiai taip pat pasikartosiu, kad kiekvienam jaunam treneriui, tam, kuris nori kažką nuveikti krepšinėje, jis turi praeit tuos visus lygius, kad pamatyt skirtumus, kad sulygint, kad padarytų analizę ir tada gal jisai nuspręs, koks yra žemas lygis, koks yra aukštas lygis, bet aš manau, kad negalima taip vertinti, nei aukštas, nei žemas, nes tu turi tiesiog, čia yra toks mokymosi etapas, kiekvienas tas etapas, ar tu su vaikais, ar su moterim, ar su vyrais dirbi, tai čia yra patirtis, kurią tu kaupi, kad tu įgytum kažkokį tai žinių. O prisiminęs save ankstyvoj tokio treniravimo stadijoje, kokių savybių manai, kad tau labiausiai trūko tuo metu? Ko neturėjai? Arba ko turėjai per daug? Tai visuomet turėjau... per daug energijos, per daug to noro ir to savęs netaupimo ir kur dabar va su praėjus kažkiek tai metų, tu vis tiek žiūriu, kad taip nurimau ir kažkaip taip biški taip viską pasakė žmogus tris poras nemiegojas, dabar nurimau praėjo metų. Tai čia buvo prieš du metus, tai jau čia viskas seniai, ne? Jo, tai čia buvo senai, tai jo, bet tai tos trys paros nemiegojimo yra buvo vien dėl to, kad nepadaryt kažkokios klaidos, nes tu atėjai į naują organizaciją, į naują komandą ir tu turi viską padaryt labai greitai, kadangi labai daug tų rungtynių yra, tai tiesiog galėjai taip gal nuspėti, ai, kaip išeis, taip išeis, bet treneris Rimas buvo labai reiklus, jisai reikalaudavo maksimumo, tai jau kadangi aš nenorėjau kažkokių tai klaidų, kad nusiviltų manim, tai aš dariau viską taip kaip išeina. Nu, dar kokių savybių atrasi, kurias pasikeitė tau su metais? Reiktų pagalvoti, iš tikrųjų, nežinau, kad per daug turbūt daug kas ne, taip ir ne, nepasikeitė, kad biškį taip toks ramesnis gal tapau. Gal. Bet tai tu pradėjai nuo krepšinio mokyklos, ne darbą savo? Jo. Jo, nuo krepšinio mokyklos ir jau iš tikrųjų mes, aš studijuodamas specializacijos, dėstytojas buvo Ramūnas Butautas, tai mes iš tikrųjų jau netgi antram kurse mes jau vesdavom treniruotės, paskaita būdavo vest treniruotę vaikam. Tai jau mes tenai modeliuodavom ir treniruodavomės, kaip mes būsim, kokie mes būsim treneriai. Mes, tarkim, vedam treniruotę, kiti studentai, kiti grupiokai stebi, užsirašinėja kažką, pats treneris ir pats dėstytojas irgi stebi ir analizuoja ir po to visi darom tos aptarimus ir aš manau, kad tas va, tokia didelė irgi įtaka padarė mano tam treniravime.
Pažiūrėk, man pavyzdžiui, įdomus dalykas yra, tie, kas ateina treniruoti buvę aukšto lygio žaidėjai, tai yra viena, jie ten visko matė. Kad tu ateini toks patsoniukas studijuot, nelabai ką daug aukšto lygio matęs, kaip tu savo visą treniravimo filosofiją, požiūrį, visą pasaulyje žiūrą šitos srities susiformuoji? Dabar taip viskas yra, viskas taip paprasčiau, kaip yra internetai ir taip toliau. Ir aš kiek žinau irgi trenerių, kurie tikrai yra nusiteikę bendrauti, padėti, kiek yra vykdoma seminarų, tai dabar yra tos rankos atrištos. Jeigu tu tikrai labai nori, tai tu viską, tu prisikasi prie kiekvieno aukšto lygio ten to ale trenerio, su kuriuo galėsi pasitart, padiskutuoti ir jisai tau duos patarimų ir viskas bus. Viskas yra dabar, kaip ir sakau, nesvarbu, kokio tu esi lygio, bet jeigu tu tikrai turi savyje noro ir tu degi tuo darbu, tuo tą mintim, ką tu nori padaryti, tai tu viską gali padaryti. Tai va, sakai, dabar yra lengva, gali ten rasti vos ne trenerį, su kuriuo tu nori pasitelkti, pasišnekėti, pasiimti patarimų. Tu savo laikais be Ramūno, iš ko ėmėsi tų patarimų? Tai buvo daug, iš tikrųjų, ir Mindaugas Lukošius, ir tas pats Rimas, ir begalė, iš tikrųjų, tai net sunku pasakyti, pas mūsų, kaip aš mokiausi, tai būdavo labai gero lygio seminarai, kuriuose prikviesdavo ten tų vis tiek, ir tom medžiagom visom keisdavomės, ir ta informacija visaip kažkaip, kai tau aš sakau, pasikartosiu, jeigu tu labai nori, tai tu tikrai rasi išeitį visame kame, taip kad. Tai va, tu su Rimu tada anksti ir susipažinai, ne, jūs tam pirma tokia pažintis, ar dar iš anksčiau jį kažkiek žinojai? Nu taip, Rima žino, tai yra. Nu jo, nesunku žinoti. Visa Lietuva žino, tai. Tai sakau, čia, kadangi mes vos ne kaip kaimynai panemūniai, tai čia visi visus vis tiek žino, tai ir tą pačią mes mokyklą lankėm. Aš baigiau tą mokyklą, kurioje Rimas mokės. Netgi tie patys, kai kurie net buvo užsilikę dar mokytojai, kurie mokė wow. Rimą. Jo. Tai ypatingai tas kūno kultūros mokytas, jisai, man atrodo, praeitą žiemą gal mirė. Tai, bet mes jį tą patį žinojom ir jisai toks buvo tas, kuris sujungdavo, tuos visus vaikus varydavo į tą sporto salę, kad sportuotų ir taip toliau, kad netinginiautų. Tai kažkaip to pas momičių toj panemūniai visi tokie sportiški ir visi į tą sportą linkę. Kaip tau pavyko šiaip su Rimu tokį ryšį užmėgs, kad jis va tave tiek laiko jūs bendraujat ir va po to tave kviečiasi į štabą, pasitikė ir Rimas bet ko tikrai nesikviečia, žinant jį? Nu, aš nežinau, čia tai reiktų ir čia Rimui klausimas, aš nežinau, tai jis gal irgi rizikavo, nes jis niekada nedirbęs ir. Bet aš tikrai labai norėjau mokytis ir tikrai labai norėjau jam padėti ir manau, kad daug labai laiko praleisdom kartu ir tą pačią video analizę ir va, tas pats žiūrėjimas rungtynių su Rimu. Tai čia yra neįkainojama patirtis, kadangi jis mato dalykus ir tas smulkmenas visiškai iš kitos pusės, per kitokią prizmę. Tai va, iš tokio žmogaus mokytis ir semtis patirtį, tai yra, nežinau, neįkainojama. O tu krepšinio mokyklai praėjai tą etapą, kai eini į mokyklas, ieškai vaikų, kad pasikviesti, žiūri, išvelginėjai talentą? Taip. Kaip sekėsi? Ką atradęs esi? Būdavo visko, iš tikrųjų, tai buvo pas mumi ten tų, bet kad taip išlystų kas nors, aš dabar galvoju. Aš turėjau 92 metus, va, kaip tik buvau mieste, susitikau tas pats Domarkas. Kas dar iš 92 metų, aš dabar galvoju. Toks buvo didelis žmogus Urbonas. Jis žaidė čia kažkur, bet užsienį žaidė. Kad daugiau kažkaip gal ne. 2000-ųjų irgi praėjo ir tas pats Arlauskas treniravosi pas mane. Balčiūnas toks Tomas buvo. Prospektas Lietuvos. Buvo.
Jo, bet, nu, bet čia yra gyvenimas, čia yra krepšinis, čia yra... Čia ne, ne kiekvienas gali ir čia toj Lietuvoje labai yra sunku iš tikrųjų atrasti, aišku, nors kad, kad ir tiek daug jų sportuoja, bet vis tiek tų talentą reikia. Daug komponentų turi susidėti į vieną, kad, kad, kad pataptų kažkas tai. Tiesa, uodai. Jo, patekom. Jo, patekom. 92 šį rinktinį tu esi ir pas pabuvęs. Jo, aš buvau... 16 mečiais lygiai. Jo, asistentų pas Kazį. Uh-huh. 16 mečius mes laimėjom Italijoje, man atrodo, prieš Čekijos rinktinę, ten labai daug. Tau pačiam kiek tuo metu buvo? Nu, geras klausimas. Tai buvo 28 metai, aš 82, tai kiek? 18 plus 8, ne? Nu, kažkas tokio. Man irgi su matematika, jeigu dabar viską palengvina telefonas, tai jeigu nėra. Tai, bet tai irgi toks jaunas tarp jaunų, tarp, nu, tarp vaikų irgi nepatyręs. Kaip tau tada irgi tas visas darbas su jais? Nu, man kažkaip tai gerai kažkaip, aš taip neturėjau problemų. Man visą laiką tokį klausimą užduodavo. Ar klauso tavęs vaikai, kai tu ateini treniruoti? Ir aš tokio nesuprantu tokio klausimo. Kaip gali neklausyt? Tu ateini į treniruotę. Vaikas ateina į treniruotės, jisai moka pinigus. Tėvai moka pinigus, kad vaikas ateitų į treniruotės. Kaip jisai gali neklausyt? Bet matai, kai tėvai moka, čia ne vaikam kartais vienodai, kad tėvai moka. Jo, bet kažkaip aš neturėjau problemų. Pas mum nebūdavo, kad kažkas tai neklausytų. Visą laik, jeigu neklausydavo, tai priversdavai, kad klausytų. Kaip versdavo? Tai būdavo ten tų metodų, žinai, dabar irgi, sakau, praėjo laikas, tai net neprisimenu. Bet buvo gerų tokių prisiminimų, aš jau su Kaziu kažkada kalbėjom irgi. Nu, pasakyk pavyzdį, prisiminėjau, meluoja, kad neatsimenu. Ne, tai, meluoja. Nu, buvo tokių momentų, kad rinktiniai, toj pačioj VU16, atsimenu, kad buvom sugalvoję, kad ai, reikia nukirpti visiems trumpai plaukus. Nes? Nu, nes taip reikia. Nes treneris pats buvo trumpai kirdavosi pats tai ir sugalvojom. Irgi. Jūs blaivus sugalvojai šitą idėją, ne? Tai apie alkoholį tais laikais, tai man atrodo, kad ten iš vis ne, viskas taip rimtai. Tiesiog sėdi ir šaunai galvo, kad reikia nukirpti plaukus. Nu. Tai va, okay. Nu, čia tokia, žinai, smulkmena, bet buvo toks. Tai ne visiem, aišku, patiko, bet kažkaip po to, sakau, visi kažkaip kaip susidraugavom, tai jau patys jie prašydavosi. O, treneriai, ateikite, jau čia reikia man nukirpti. O tu šiaip pagalvoji, dabar, sakau, prasivarčiau tavo biografiją, kad tu praėjęs ten moksleivių, moterų, krepšinį, jaunimo krepšinį. Žodžiu, praktiškai viską, RKL'as, NKL'as, LKL'as, Eurocup'as, Eurolyga. Ja. Va, tiek. Puokštė. Tu kartais pagalvoji, kiek tai daug iš principų yra? Dabar kaip išvardinai, gal ir pagalvojau, bet šiaip tai ne, kažkaip, žinok, viskas taip... Labai užsimiršta, iš tikrųjų, aš dabar taip pagalvojau, va, kad taip viskas užsimiršta, nes aš taip kaupdavau visą laiką užrašus. Kaupdavau, rašydavau, viską užsirašinėdavau, ta. Ir po to taip prisikaupė tokia didelė ta dėžė ir aš taip pabandžiau, žinai, atsirinkti kažkaip ar kažką galėsiu pritaikyti. Ir taip, žinai, viskas taip, krepšinis taip eina į priekį, kad tu... Daugelį dalykų tu jau nebegali pritaikyti, supranti, viskas taip, nu... Mhm. Aišku, jį gali modifikuoti ir kažkaip tai ten tuos pačius pratimus ar kažką tai, ar tuos niuansus gali kažkaip tai pakeisti, prigretinti tam, žinai, tam naujumui, bet nežinau. Tai jo, viskas tas kaupiasi kažkada, kažkur tai ten nusėda, bet kažkaip tai apie tai negalvoju, žinai, kad praėjau tą, nu smagu, viskas, aš ir sakiau, aš... Džiaugiuosi dėl to, kad ir buvau ir vaikuose, ir su moterim dirbau, ir niekada nespjaunu. Tas krepšinis yra krepšinis, tai niekada nespjaunu į bet kokį darbą, kas susijęs su krepšiniu. Tai. Ką rašydavais, pavyzdžiui? Tai, oi, sakau. Dienoraščius krepšinio. Šiandien užsirašiau, po savaitės bandau suprast, ką pasirašiau, nesuprantu. Turi ten studijuoti, žinai, kad kažką tai prisimintų. Nu, viską, niuansų, ojas, visas smulkės detalės ir. Metei šitą įprotį, ar ne? Iš tikrųjų, jau senokai dabar, jau per šiuos metus kažkaip
Dar pradžioj buvo užsirašęs, bet parsivežiau tuos užrašus, bet dar nebuvo atsivertęs, tai reiktų iš tikrųjų pastudijuoti, ką žinai, užsirašiau. Ar turėjai karjerą iš žmonių, kurie sakė, kad tau nelabai kažkas išeis iš treniravimo? Ne, nesutikau iš tikrųjų. Tokių žmonių gal ir pasisekė, bet jeigu ir būtų, tai nelabai klausyčiau, nes aš žinau savo kelią ir žinau, ko aš siekiu ir nelabai klausyčiau. Sakyčiau, turbūt net pasisekė, nes vis šiaip dažnai žmonės susiduria, kad kažką sako, ten bando pasakyti, kad čia nieko gero, gal to nelabai. Tai tų heiterių visą laiką buvo ir bus, tai bet kaip tu juos žiūri ir kaip tu juos priėmi, tai aš manau, kad tie, kas labai nori ir kas labai kažko, tai turi kažkokius tai tikslus, siekius, tai aš manau, kad turėtų atsiriboti nuo tokių žmonių ir tiesiog siekti savo tikslų. O tu turėjęs heiterių, kurie tau rašinėja, pavyzdžiui, asmeniškai? Yra žmonių, kurie gauna, žinau, visokių žinučių? Nežinau, kad per daug nelabai ten kažkas tai buvo, bet tai tokių nelabai kreipdavau dėmesį iš tikrųjų. Bet ten tavo tų minėtų žmonių, iš to gal, ką apskritai darėsi sutikęs, kas tau padarė va tokio iš trenerių didžiausią įtaką? Arba gal nebūtinai iš tų, su kuriais dirbai, iš tų, kuriuos stebėjai? Kad aš manau, kad negalėčiau išskirti nei vieno. Kadangi kiekvienam gyvenimo etape jie paliko savo žymę ir tuo prisidėjo prie mano tobulėjimo ir mano kažkokio tai to pačio viso darbo, tai aš negalėčiau ne vieno išskirti iš tikrųjų, nes visi, su kuriais esu bendravęs, nuo vaikų iki Eurolygos, tai iš visų kažką turėjau ką pasimti ir visi kažką davėm naudingo, gero. Tu tokias visas pozicijas, kadangi išbandęs, jeigu tau reikėtų pasirinkti gyvenime, ar tik tai ir trenerių kažkur dirbti, ar tik tai asistentų? Kur tau patiktų labiau? Aš esu irgi minėjęs, kad blogas tas kareivis, kuris nenori būti generolas, tai aš irgi galvoju apie tai ir tikiuosi, kad būdamas asistentu aš ruošiuosi būti vyr treneriu kažkur, tai aš, mano tikslas yra pasisemti kuo daugiau žinių, įgauti daugiau patirties ir būti vyr treneriu vieną dieną. Tu esi išbandęs šiaip save ir esi išakiuos taip neseniausiai dirbęs, ten nepaėjo sėkmingą baigto sezoną, bet šiaip visai neblogas buvo visai. Jo, gerai prisiminimai išakiu. Jo, o kaip, kai tik pradedi būti vyr treneriu, tokiam profesionalesniam klube, kokių, pavyzdžiui, motivatorium tu esi, kokių oratorium labai skambiai čia jau pasakyta, bet kaip tu komunikuoji su tai žaidėjais šitoj pozicijoje būdamas? Tai yra visko, tai priklauso nuo tos situacijos, į kurią tu pakliūni ir ko tam tuo momentu tau reikia, ar tau reikia kažkokios skambesnio žodžio, ar tau reikia kažkokios gyvenimiškos patirties, ar ten kažkokio dar pabarimo. Ar, čia viskas priklauso nuo to, kokioje tu situacijoje esi ir kur tu, ką tu nori pasiekti, pasakydamas, padrasindamas arba pabardamas tą žmogų. O šiaip po etapo šakiuos nesijauti, kad toks biškiai nereikalingas. Tai tau kaip ir buvo normalus sezonas geras, bet po to gavosi, kad tų pasiūlymų kaip ir nebuvo. Jo, buvo momentas. Aš atsimenu, jo, kažkoks toks buvo, nes iš tikrųjų tikrai mes neblogai žaidėm ir tas buvo toks geras sezonas. Aišku, mes ten pralošėm tą pusfinalį Žalgirio dubleriam. Bet tokia realybė, iš tikrųjų toks yra tas krepšinis, tai čia nėra kuo stebėtis, iš tikrųjų tai irgi praeini. Tada buvo kažkaip tai keista, kad tikrai jaučiausi, kad galiu kažkur tai ir tikrai galėčiau kažką tai daryti, bet nebuvo tų pasiūlymų ir viskas, tai maža Lietuva, tas krepšinis, viskas taip, tos pozicijos visos yra užsėstos, tai čia nėra kuo stebėtis, iš tikrųjų. O kaip tuo metu tą situaciją tvarkėjaisi? Čia atrodo, vėliau gal tai priimė šalčiau, bet tuo metu, kai galvoja, gal bus tų variantų, o jų nėra, jo. Kaip ir liūdna, kaip ir gal pikta biški. Jo, tai visokių buvo minčių, bet aš po to irgi taip galvoju, nu tai ką, nu nepavyks, nu tai kažką, tai tada imsi, turi
kojas, turi rankas, esi mąstantis žmogus, vis tiek susirasi veiklos ir dirbsi kažką, tai eisi mokytis dar kažką. Tai ir aš manau, kad dabar biškį kitaip viską žiūriu, kad manau, kad tikrai viskas susidėliosi, jeigu tu niekur neprapulsi. O tu gyvenime esi turėjęs kažkokį planą B, ką daryčiau, vat, jeigu netreniruočiau? Neturiu. Iš tikrųjų, gal reiktų to plano B, bet tiek daug tų veiklų, visi žmonės, pažiūrėkit, vieni keičia darbą, pabuvo metus, pakeitė, pabuvo savaitę, vėl pakeitė ir kažkaip, o aš kažkaip noriu tik tai treniruoti, daryti tai, ką aš geriausia moku. Ir kažkaip apie planą B dar negalvoju. Bet anksčiau, žinai, gal nebuvo, ne, niekada minčių. Ne. Pabuvęs Libane, Bahreine, tuo metu gal, kai tu buvai, nebuvo tiek populiaru, kai dabar čia visai trendas išvykti pažais, žinai, metus, kitus. Ką duoda tokia patirtis? Lygis ten krepšinė ne per aukščiausias, bet ko gali pasisemti už tokių šalių aplankymo trenerio būdamas? Tai bendravimas, tie patys treneriai, tuo labiau, kad tų žaidėjų tai negali sakyti jie. Jie gal biškį taip žemesnio, bet iš tikrųjų tas lygis buvo, tikrai buvo gerų krepšininkų ir jie ten, kadangi jie turėjo tų pinigų, tai jie galėdavo nusipirkti ten tų geresnių žaidėjų, tai tu visą atvažiuodavo ten tų iš NBA žaidėjų ir negali sakyti, kad taip jau ten viskas labai prastai, jie myli tą krepšinį ir jie žiūri, jie domisi, jie... Tai va to ir pasisemi, tu sutinki žmonių, tu lavini savo kažkokius tai bendravimo ypatumus ir tą patį krepšinį kažkiek tai tu tobulini ir matai, kaip viskas atrodo, kaip viskas vyksta. Kaip tik pasakai blogas, tas, kuris nenori būti generolų kareivis. Kaip tu savo derinių knygą apskritai gyvenime pradėjai kažkokio mąstyti, pildyti, dabar pasirašai, pasižymi kažką, kur sakai mėgsti žymėtis, ar tokius va dalykus kaupi ateičiai, kad jį vdruk prireiks? Ne, tai aš sakau, tų prikaupęs esu ne žmonišką kiekį iš tikrųjų, bet tos tendencijos keičiasi. Ir tu ne viską gali pritaikyti ir tuos galėtų pritaikyti vienam lygį, tai kitam gal netiks ir tu turi labai atsirinkti ir turi labai pasvert, ką naudoti su viena komanda, su vieno lygio žaidėjais, su kito lygio žaidėjais ir kas tinka vieniem, gali tikrai netikti kitiem, tai tuos turi atsirinkti irgi, turi atsisėsti ir išsirinkti, o po to aišku tą pabandyti pritaikyti treniruotėse, praktikoje, kaip viskas tas veikia. Kaip savo prisimeni pirmus derinius, kažkas pradėjai kurti, ne elementarius ten tačius, kur visiems žinomi, bet nu kažką savo idėjom? Iš tikrųjų, tai kurti krepšinį nieko, tu ten per daug neprikursi, viskas sukurta. Ir tikrai šviesios galvos yra sukūrę, tik tai tuos kažkokius niuansus, kaip ir sakau, tu gali kažkokią tai ten paskutinę fazę kažkokią pakeistą ar kažką, bet šiaip tai viskas eina paprastin ir viskas atsiremia į žaidėjų fiziškumą, į meistriškumą ir ten per daug kažkokio tai ten tų gudrybių ar ten kažkokio tai tų derinių, tai ten per daug nereikia kurti, iš tikrųjų reikia paruošt žmonės, kad galėtų mesti į krepšį ir kad galėtų aukščiau šokti, kad greičiau bėgtų. Paprasta viskas. Viskas atrodo taip paprasta. Turi žaidėjų, kurios tau būtų įdomu patreniruoti, padirbti kartu ir dėl jų gal kažkokių charakterių, ir dėl fizinių savybių, ir dėl talento, ir dėl visko? Jeigu tau duotų pasirinkti bet ką, be nesvarbu, koks klubas ir tiek pinigų yra, tiesiog tau kaip žmogui, kur tu gal jauti, kad tau daugiausiai asmeniškai ir naudos duotų? Nežinau, kažkaip mes šiemet jau turėjom visą puokštę tokių žaidėjų, kurie tikrai matė to krepšinio ir pabuvę visuose lygiuose, tai kažkaip negalėčiau išskirti kažkokio tai, su kuriuo norėčiau čia padirbti ar kažkaip, tai manau, kad su visais yra įdomu ir bet kas pasitaikys mano gyvenime, mano kelyje, treniravimo kelyje, tai su visais yra įdomu ir su visais iš visų turi ką išmokti ir ką sužinoti.
Atsikandai biškį pažiūrėjai, kad ne visą laiką iš žvaigždžių tik tai teigiamų dalykų, ne pasisemsi dirbdamas. Nežinau, už žvaigždžių gyvenimo man dar tas neaktualu ir ta prasme, man to aš nelabai sureikšminu, bet visi jie gale dienos vis tiek jie visi yra žmonės ir jie turi savo ir baimių ir kažko tai dar, taip kad su jais visais galima bendrauti, dirbti ir sugyventi. Kokių turi norų šitam sezonui? Dirbti savo mėgstamą darbą. Dirbti savo mėgstamą darbą, daryti tai, ką aš geriausiai moku. O kaip Dievas duos, pamatysim, kas bus toliau. Nu tai ką, Aurimai, ačiū. Sėkmės tau geros vasaros. Ačiū. Ką pramogaut planuoji? Kaip nežinau, laiką dar iš tikrųjų kažkaip ne kažkokiu tai ten tų specialių kažkokių planų neturiu, bet noriu va pradėti va panemūniai bėgioti ir sportuoti arba mint dviratį. Tai va šitą savo norėčiau palinkėti. Kantrybės. Kuo greičiau pradėti grįžti į tą režimą ir pradėti sportuoti. Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.